Sveiki vaikai, šios mūsų pamokėlės tema, kurias raides mes pažįstame, gal jau mokame skaityti. O tikslas? Turėsime išsiaiškinti, ar mokate skaityti ir kurias raideles pažįstate. Taigi, keliaukime į vadovėlį. Baltos lankos. Juodos avys, kas išmano, tas jas gano. Aš lankon ton atkeliavęs, šiandien šaukiu avelės mano. Bet avelės ima bliauti, laksto sukasi ratu, negaliu aš jų pagauti. Pabandyk, gal tu. Būri tų juodų avelių, jei mokėsi prijaukinti, suskambės miela dainelė, šilta bus net sniegui krintant. Apie saulę, apie gėlę, apie katiną iš cirko, rasta kėlė pasagėlę, pasagėlė žirgą. Apie mamą ir tėvelį, tuos, kurie kalnelį guli, apie tai, kaip du gaideliai baltus žirnius kūlė. Jei dainelės klausos gėlės, jeigu ją drugeliai vaikos, tų avelių piemenėlis, strazdo mažas vaikas. Nagi, vaikučiai, ar žinote, apie kokias aveles kalbėjau? Įminkit mįslę. Baltos lankos, juodos avys, kas išmano, tas jas gano. Kaip manote? Kasgi gali būti tos baltos lankos ir juodos avys? Manau, kad supratote, baltos lankos tai popieriaus lapai, o juodos avys tai raidelės. Jeigu raideles pažįsti, gali jas ganyti, o kitaip sakant, gali skaityti. Nagi, žvilgterkite į oro balioną, kuris šiek tiek kitoks negu įprastas. Šis oro balionas tai žinių balionas. Jis išpuoštas gražių gražiausiam raidelėm. Ar pavyks jas atpažinti? Nagi, pamėginkim. Pirmiausia, norėčiau, kad savarankiškai pažiūrėtumėte į oro balioną ir garsiai pasakytumėte raidelių vardus, kurias jau pažįstate. Na, o dabar pasitikrinkime kartu. Taigi, raidelė N, garsas N. Raidelė F, garsas. Raidelė G, garsas G. Raidelė E, garsas E. U, raidelė U, garsas. P, raidelė P, garsas. M, raidelė, atsiprašau, M garsas, M raidelė, S raidelė, garsas, L raidelė, L garsas, R raidelė, R garsas, B raidelė, B garsas. C raidelė, garsas.
Raidelį. I garsas. A raidelį. A garsas. E raidelį. E garsas. J raidelį. J garsas. Z raidelį. Z garsas. U raidelį. U garsas. G raidelį. G garsas. K raidelį. K k garsas. Š raidelį. Š garsas. V raidelį. V garsas. Ž raidelį. Ž garsas. O raidelį. O garsas. I raidelį. I garsas. Č raidelį. Č garsas. T raidelį. T garsas. H raidelį. R garsas. Na, ar galėtum suskaičiuoti, kiek raidelių jau pažįsti? Nenusimink, jei dar kurios ir neprisiminiai. Mes keliaujame į žinių šalį, kurioje viską išmoksi ir sužinosi. Taigi, reikia tik kantrybės ir noro. Norėčiau paprašyti atlikti vieną užduotį. Paimk popieriaus lapą ir jame nupiešk visas savo pažįstamas raidelės. Gali piešti flomasteriais, pieštukais, kreidelėmis. Kitaip sakant, tomis priemonėmis, kurias tu pažįsti ir kuriomis moki naudotis. Taigi, lauksiu tavo piešinėlių. Ačiū už dėmesį. Iki.